Dėkoju kolegijai Rasai. Na, o dabar kviečiu tarti žodį dar vieną kolegą, Seimo narį, nepriklausomybės akto signatarą Vidmantą Žiemelį. Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidentė, Seimo pirmininkė, Jūsų eminencijos, garbus kolegai signatarai, Seimo vyriausybės nariai, svečiai, mėly tėvynainiai. Kovo 11 man simbolizuoja vienybę, ryštą, susitelkimą, begalinį norą gyventi nepriklausomoje Lietuvoje. Laisva valstybė taip pat brangiausias turtas, kurį mes turime ir puoselėjame jau 22 metus. Manau, laikas peržvelgti nuveiktus darbus, pasidžiaugti pasiekimais, atvirai pripažinti padarytas klaidas ir svarbiausia, ką turime padaryti, kad Lietuvoje būtų gyventi jaukiau, saugiau, kad mūsų tėvynė Lietuva, kaip pasiaukojanti motina, mylėtų vienodai visus vaikus ir gyvenančius šiame nuostabiame žemės lopinėlėje ir esančius svetur. 90-ųjų metų kovo 11-ąją nepriklausomybę skelbėme ne tik mes, signatarai, bet ir visi savo kraštą mylintys tėvynainiai, trokštantys matyti Lietuvą kaip laisvą, demokratišką ir klestinčią valstybę. Šiandien turime kuo pasidžiaugti. 92 metų tautos sprendimu priimta laiko išbandymus atlaikusi konstitucija. Labai svarbu, kad šalies pagrindinis įstatymas priimtas ne tautos išrinktųjų, o visų Lietuvos žmonių valia. Konstitucija įtvirtinusi demokratinės valstybės pamatinės vertybės, visuotinai pripažintas piliečių teisės ir laisvės, subalansavusi valstybės valdžių galės, teisės, pareigas ir atsakomybę, jau įgyjo Lietuvos žmonių pagarbą ir pasitikėjimą. Konstitucija sudaro galimybę visoms valdžioms išmintingai vykdyti joms suteiktus įgaliojimus, tačiau draudžia vienai kuriai nors valdžiai savintis kitų valdžių galės. Šio svarbiausio teisės akto priėmimas referendumų paliudėjo, kokį reikšmingą sprendimą dešimtmečiams padarė tauta pati ir, kaip parodė laikas, neapsiriko. Tad ar nevertėtų dažniau tiesiogiai, be tarpininkų, paklusti Lietuvos žmonių valiai sprendžiant svarbiausius šalies reikalus? Štai neužilgo reikės spręsti, statyti ar nestatyti 10 milijardus kainuosiančią atominę elektrinę. Manau, kad tokius ir kitus nacionalinės svarbos nutarimus turėtų priimti visi piliečiai referendumą, ypač kai jie paliečia ne tik šiandieną gyvenančius, bet ir ateinančias kartas. Tada rastųsi daugiau pasitikėjimo politinė valdžia, su kuria piliečiai labiau dalintųsi atsakomybę dėl valstybės valdymų. Turime didžiuotis tuo, kad buvome priimti į patikimą NATO šeimą, apie kurią 90-aisiais metais galėjome tik pasvajoti, džiaugtis įgytų nekainojamų tarptautinių saugumų. Apie tai akivaizdžiai byloja JAV prezidento Džordžo Bušo žodžiai pasakyti jo apsilankymai Lietuvoje metu. Kas pasirinks Lietuvą priešų, tas taps Jungtinių Amerikos valstijų priešų. Esame Europos Sąjungoje ir turime galimybę naudotis jos teikiamą įspūdingą paramą, kuri padės sparčiau pasivyti jos senbuvės. Tačiau neišvengiame ir klaidų apie kelias iš jų. Giliai atmintyje įsirėžė dar pirmaisiais nepriklausomybės metais signatarų grupės susitikimas su šviesios atminties kardinolu Vincentu Sladkevičiumi. Nuoširdžiai džiaugdamasis Lietuvos laisvė, jis su atsargumu ir meilė patarė nepamiršti, jog atkėlus geležinę uždangą skyrose mus nuo vakarų, įsileisime ne tik demokratijos gėrį, bet ir neišvengiamas dorovinės grimasas, kurios ypač pažeidžia mažiau patyrusią visuomenę. Tada šios eminencijos pranašiškų žodžius tarsi praleidome pro ausis. Dabar vis dažniau prisimenu šį kardinolo įspėjimą. Atsivertę laikraščius ar internetinius puslapius, įsijungę televizorių, dėja, surandama dar daug negatyvos informacijos ir dažniau vien tokios. Buvęs žurnalistų etikos inspektorius Romas Gudaitis tokį darbą ir atlikęs. Jo ataskaitose Seimui teigiama,
kad kai kuriuose dienraščiuose žinios apie nusikaltimus, nužudimus ir kitus negatyvus reiškinius dešimteriopai viršyje teigiamą informaciją. Pripažinkime, mes visų nepriklausomos Lietuvos Seimų, vyriausybių, nariai, prezidentai esame atsakingi už tai, kad pataikaujame žiniasklaidai ir kitoms masinės informacijos priemonėms, leisdami jai nuodyti Lietuvos žmonių, o ypač jaunos kartos sąmonę. Susimastykime, kodėl. Manau, jog ateityje bendrapiliečius labiau džiugins teigiami, o ne negatyvus reiškiniai, prie kurių, siekdami reklaminių reitingų, dėja neretai prisidedame ir mes, politikai. Pripažinkime, jog neišvengiame klaidų ir kitose srityse. Siekdami atstatyti sovietų sutriptą teisingumą ir pagarbą privačiai nuosavybei, 91 metais po ilgų ir kartais karštų sąjūdžio ir LDP deputatų ginčių priimame svarbius nekilnojamo turto grąžinimo bei žemės reformos įstatymus. Deja, juose, taip pat vėlesniuose Seimuose priimtose pataisose, neišvengiame sumaišties žemės grąžinimo reikaluose. Kaip viena iš klaidų sudarėsi plačią terpę iki šiol plintantiems piknaudžiavimams, įvaržinčiau pataisą suteikusias teisę persikelti žemę į kitas vietovės. Brangiai kainuoja šalies ekonomikai, ypač šios ekonominės krizės laikotarpiu nevykęs nacionalinės valiutos pririšimas prie valiutų valdybos CO2 modelio, kurio uždrausta šalyje klasikinė pinigų ir kreditų politika. Akivaizdžiai protingiau pasilgė Lenkija, kuri nepasidavė abejotinų interesų valiutų valdybos sprendimui. Savarankiška monetarinė politika jai padėjo smarkiai amortizuoti finansinę krizę ir sunkmečių išsaugoti ekonomikos augimą. Kitas skaudė mūsų šalies ekonomikai klaida pasidavimas užsieninių energetinių gigantų spaudimui uždaryti pakankamai saugią Ignalinos atominę elektrinę. Bereikalingai praradome ne tik 10 milijardų vertės turtą, bet ir pigesnį elektros energijos gamybos šaltinį. Taip pat sunkiai suvokiamas 2002 metais valdžios pasimetimas pusvalčiui perleisti Gazprom šalies unikalų tranzitinio dujotiekio vamzdyną, kurį prarado už rusiškas dujas ir šilumą dabar mokame bene brangiausiai. Užsienio investuotojus bei šalies piliečius suglumino ir praėjusiu metu abejotinas politinis sprendimas nacionalizuoti problemų turėjusį Snoro banko. Ypač nustebino jo veiklos sustabdymas. Net jei šiai bankui grėsi bankrotas, praleista unikali proga teisinių vakarietiškų kelių, neužkraunant mokesčių mokėtojams milijardinių nuostolių, pakeisti probleminio banko savininkus ir jo pagrindu įsteigti valstybinį komercinį banką su puikia mažmeninio tinklo infrastruktūra. O gal dar galima tai padaryti? Nes privalome stabdyti grėsmingai išaugusią didžiųjų bankų monopolį, kuris lopina šalies rinkos kreditavimą, išvesdama iš šalies milijardinius išteklius. Baigdamas, norėčiau atkreipti dėmesį į varganą daugelių miestų ir netgi rajonų miestelių ir netgi rajonų centrų ekonominę būklę. Atmiręs juose gyvenimas be darbo vietų tampa bene pagrindiniu išaugusios imigracijos šaltiniu. ES valstybėse sembuvėse, kur veiksmingais investiciniais ir mokestiniais svertais skatiname tolygesnę regioninę plėtrą, fabrikai jau seniai statomi kaimuose, o ne didmiesčiuose. Pasimokykime iš labiau patyrusių kaimynų, pataisykime savo mokesčių įstatymus ir struktūrinių fondų naudojimo taisyklės taip, kad investuotojams gamyklas teikti ir verslą plėtoti pigiau būtų miesteliuose ir kaimuose. Gerbimieji, pateikiau keletą skaudesnių politinių klaidų ne tam, kad kažką sumenkyčiau. Norėjau tik paliudyti, jog valingesnė nacionalinė politika ir principingesnis šalies piliečių bei verslo interesų gynimas padėtų Lietuvai sparčiau vytis senasias Europos valstybės. Matyt, ir ateityje neišvengsime klaidų, bet mokykimės iš jų ir taisykime jas. Girdėkime vienas kitą, atmesdami asmenės ambicijas, kai reikia ginti valstybės interesus. Kovo 11-osios bendrapiliečiai, kai nusiviliame savo pačių rinktais atstovais, prašau, nenusivilkime.
su pasitikėjimu ir meilė atkurta nepriklausoma Lietuva. Jis savo gebėjimus įrodė 90-aisiais metais, o šiandien turime tiek, kiek sugebėjome sukurti. Tikiu Lietuva ir mūsų darbščia tauta. Su visų mūsų Lietuvos atkūrimo šventė, mėlyje. Ačiū. Dėkoju kolegai Vidmantui Žemeliui.